kaip jaučiatės? Kaip gimtieji namai? Kol kas gerai. Kol kas gerai. O kas bus po to? Po to halaus bus. Man atrodo, kaip važiuot su mano mašina, tai man. Kai dabar pakaušis kaunas. Supratau. Čia kaip tik man sėdynė, ne? Dar vieną. Viva Gruzija! Aš pačiu laiku, kiek suprantu. Kur čia dūtė, hebra? Šiltą nenugrėjo. Tai labai išpyko žmonės. Važiuojam dabar, nuvešim pomidorus, kurie augo. Supratau. Tai manau, vat, kaip tik trūksta pomidorų, galima ten... Atimsim iš jų. Neįmanoma pravažiuoti be jokių netikslumų, be jokių žolių, visi su žoliam bamperiuose, kažkas ten kokią šaką nusiskina ar ką. Čia rodo tiesų kelią pergalės link. Aukštaitijos siaubas. Aš nepadūsiu. Čia mažinat pasipriešinimo oro. Tu net nesižiūri tavo rankytės, toks mažutės. Bet čia mes tik per šitą ralį tik valgom gaunasi. Kur buvai? Čia fotografavai, parodik nuotraukas greitai. Jūs nepietaujat, ne? Ką? Nepietaujat? Visi pietauja dabar. Tu pristatys šiek tiek maisto. Na, supratau. Tai kaip nuotaikos? Gerai. Gerai? O kaip bus po finišo? Irgi bus gerai. Serviso zonoje prieš neaiškės oro sąlygas vyksta strategavimas žiūrint orų prognozes. Gal tai nuspręsti padangas? Turbūt. Ar dar ką nors? O ką dar galima nuspręsti? Manau, kad gal net tik tu paklausti pas žmogus su jodomu. Amortizatorius koks nors? Ką žinai, kas ten pasigalvoja? Kaip čia man žinot, Vilniuje, pradėjo prognozės. Tai įsivės. Turi būti favoritus ir tą buvo įvėti. Tai žinosim patikimiausius orų prognozių portalus. Čia dizelis ar čia benzinas? Dizelis? Žeminis ar ne? Nelabai suprantu, rašo kaip daktaras. Reno. Geltona, žalia, raudona. Svorio metimo procedūros vyksta? Bulvių sodinimo medžiagų atsiranda pastangų. Kam jūs tiek renkate? Jo, čia, ką, namo tai ne iš namų. Gal kokio ir šieno turit, neprikaupę bagažiniai? O turėjom biškį, paėmė tokį šūsnį. Bet palikom, nes labai kėdėjom, neturėjom su ko pririšti. Kaimėtis pasivės, sako, grasinkit, velniai. Grasinkit, nes čia buvo, kiek žinau, tai ir pomidorus paėmė. Turmanas kaip ten, antroji mama ir visa kita. Tai mama, o jūs irgi bulvę sudinimu įruošėtis? Ne, iš karjero, per iš karjero atvarėm biškį. Ai, supratau. Čia kas tavo atostogos? Čia tos atostogaut atvažyvai? Tim kastuvą ir šipiliok žvyrą dabar. Kaip nuotaikos? Puikiai, dėkui. Prieš miestą? Jo. O norit lietaus ar ne? A, mum jokio skirtumo. Mašina jau. A, Jėzų Marija. O kas mašinai? Turbina neveikia, kolektorius lūžo. Tai čia pradžiai iš manau užteks. Pradžiai gerai. Galit papasakyti, sakė, čia kažkoks tai monstras. Kas čia jame yra? Nieko, nėra. Koltas, Malibu 1-3. Ką mes čia turim? Labas. Ką mes čia turėsim? Savininkas bėga. Koltas, jeigu. Supratau.
Bandysit užpatentuoti kaip nors gal? Va, savininkai reikia klausyti. Siūlyt reikia Mitsubishi, manau, tokią nu, naują konstrukciją. Ne? Nereikia, jie turi. Jau, turi. Čia naujos Subaru Imprezos kopija. Čia geras, gal geras. Tuliška, gal labiau pasiteisins. Vakar per vėlyvos metas buvo, jūs ten prisnūdot žvairą, ar kaip ten buvo? Panašiai. Tai kas dabar? Dabar sėkmė mūsų lydė. Ir? Ir lydės ir toliau. Ja, bet be kiksmaždžių, vyrai, be kiksmaždžių. Kas ten jums nutiko? Kur ten dingo stebuklingai ratą, kažkas pradangino? Pradanginom ratą, kur greitai važiavom iš kelių. Ten laido pasiglemžė mūsų priešinė pakaba. Bet mes labai nepergyvenam iš tikrųjų, nes už mėnesių bus sekantis ralis, vėl mes stovėsime su pakaba. Su nauja pakaba, kuris bus gerai iš tikrųjų. Stoikė visas ratų nulėkė ir peršoko per kelią ir jis tu. Ar jūs būsit ralis žuojus miesto dobę? Jau, jūsim pažiūrėti esantinį greičio ruožą. Nes Dovilas Čitelė šiandien irgi buvo žiūrovas. Ten prie Piliakalnio šeštam dopė, jis labai, jie taip nesavai jautėsi. Kas sakė? Sakė, kad skambino, sakė, alaus. Nes jis sakė, pirmą kartą vos nežiūri ralį ir jis matysi, kad nesavam kailė visiškai. Jūsim pasijį sodybą, pagosti jį. A, supratau. Jis tai mūsų pagos, mes pagosti. Kaip tu? Nu, kaip nuotaikos? Gerai. Labą dieną. Labą dieną. Iš kur ištraukai tokį reikalą? Aš kai... Iš kur jie? Ukraina. Здравствуйте. Ну как Литва вам? Литва нравится. Нормально? Хорошо. Еще приедете? Приедем. Супер. Живы будем. Labą dieną. Labą dieną. Kaip jums ralis? Gerai. Gerai? Rali kaip rali. Teisingai. Kaip ralistai, geronoriški, draugiški? Draugiški. Nėra piktų kokių nors? Nėra. Šiaip net nėra. Nematėm. O anksčiau būdavo? Nematėm piktą. Prieš keletą metų. Čia dizelį pilą. Čia 92 benzą. Čia, kiek suprantu, kercheris. Mašinai nuplauti. O čia langus kystis. Kur rapsų aliejus? Ten sekantis rapsų aliejus. Ai, šituose raudonuose. O, aparatūra rimta įsigijęs. Fuji film. Kaip sekasi? Normaliai. Kaip jums sekasi? Gerai. Stengiamės labai. Kaip sako, 110% atidės. Ar rezultatas yra? Nėra. Kaip ralis? Kaip. Nekaip. Nekaip. Linkėm, kad būtų kaina. Viskas gerai, normaliai. Vipa einu. Ai, vipa. O tai, ai, mačiau ten merginos persiringinėjo ten. Kaip jums ralis? Nu, aš irgi atsinešiu ten. Puikiai. Patinka ralistai? Taip. Gražus vyrai? Patys gražiausi. Neturėtumėm paraliuoti. Ai, norėtumėt paraliuoti su ralistai? Jo. Supratau. Mes juos pervežtumėt. Ai, jūs pervežtumėt. Pajekali v Lės Gorat pakažu. Supratau. Gerai. Вот,